Clinic DPC. Kiekviena šypsena turi istoriją. Vaidos Genytės kova su svoriu. Aš visą laiką galvodau, kad nu reikia numesti tą svorį, bet va tokios stiprios motivacijos pyrio į užpakalį negaudavau. Ta draugė tai mane užnervavo. Tai pastovi, taip įgnydavo. Ir galvoju, nu nieko, aš parodysiu, kokią šliemenį turiu. Protarpinis badavimas, paslėptos grėsmės. Kodėl naudojamas protarpinis badavimas? Tai yra tam, kad tarkim vakare galėtum suvalgyti, ką nori. Ar egzistuoja tikrai veiksminga dieta? Baltyminės dietos metu energijai naudojami būtent ketoniai kūnai. Tai atitinkamai atsiranda tas blogas burnos kvapas. Jau šį šeštadienį 10:30 per TV3. Suplanuokite sveikatinimo programą visai šeimai parodoje Sveikatos dienos.